Visą laiką yra smagu laimėti, nors, kaip ir vyrams minėjau rūbiniai, kaip ir dar dabar, tai yra, nu, yra 40 tik minučių. Liko sekančios 40 minučių. Ir visą laiką, aišku, norėtųsi turėti didesnę persvarą važiuojant pas priešininkus. Tai aišku, bet reikia pasiemu, tikrai džiaugiamas pergalę. Norėjom užbaigti pergalę, nes vis tiek vis daug žiūrovų susirinko ir tikrai žymiai smagiau. Bet tie du taškai, nu, tikrai šiandien tikrai nieko negarantuoja. Rezultatyvės rungtynės, tikrai turbūt neblogas puolimas. Kas pavyko puolime ir kas nepavyko gynyboje? Tai puolimu iš tikrųjų pakankamai patenkintas. Buvo nemažai dalykų, ant kurių dirbom ir tos dalykus visai neblogai, sakyčiau, išpildėm. Tikrai neblogai atakavom jų sistemą, kamuolys vaikščiojo, tikrai, manau, tikrai žiūrėjosi iš šono, turėjom ir laisvų pramestų metimų. Dėl puolimo tai daugiau mažiau esu patenkintas. O gynyba ir turbūt gynyba prieš vieną žmogų. Žmogų, kurį teko man treniruoti ir dabar tas žmogus žaidžia prieš mane. Iš vienos pusės smagu kažkiek, iš kitos pusės ir skaudu. Tai tikrai reikia pripažinti, kad Deividas tikrai talentingas yra žaidėjas, bet yra dalykų, kurios, manau, tikrai galėjom būti geresni, ypač dėl kalbai apie jo prasiveržimus po krepšių, tai ten turėjo mūsų darbas, tikrai turėjo būti geresnis. Tai, manau, tikrai galėjom palikti jį ten iki 20 taškų, tai, manau, būtų geras rezultatas. Jis anksčiau būdavo tik metigas, beveik nesiverždavo, atrodo, kad jis smarkiai patobulėjęs. Čia tau Vaidai taip atrodo. Nu, aš daug stebėjau. Aš kai buvau kai ryte, ir aš daug kur, kai žiedavau, komentuodavau, aš tikrai matydavau šitą dalyką jo. Jis turi tikrai labai gerą plastiką prasiveržimo metu. Tos tokius eurostepus, jis tikrai abi pusės, kairė, dešinė, Deividas šitą turėjo ir nuo jaunystės. Nes metimas taip, metimas greitas išmetimas, tai vienas iš šios savybių. Bet žaidimas su kamuoliu, tai man smagu, kad iš tikrųjų jisai papuolė į komandą, kur gali tą dalyką daryti ir įrodė, kad jis tai tikrai gali daryti. Nes galbūt kiti treneriai jį truputėlį ir padaro tokį žaidėją tik iš užtvarų ar tik metiką. Tai čia jis tikrai turi visą šansą atsiskleisti ir dėl Deivido tikrai smagu man. Tas gynybo užduotis turbūt dar labiau sunkino ir Valinsko geras tas įsijungimas į žaidimą. Tai tiek Valinskas, tiek Deividas, jie yra tie pagrindiniai skoreriai komandoje, ant jų žaidimas yra statomas. Aišku, Relko nebuvo, Relkas galbūt būtų susirinkęs kažkiek tai situacijų nuo jų, jie galbūt būtų mažiau išmetę. Bet tai vat realiai tai trys žaidėjai, apie kuriuos Lietkabelis stato visą savo žaidimą ir kurie yra dominuojantis puolime žaidėjai ir reikia pripažinti, kad su abiem nesusitvarkim. Mhm. Tubelis, kai atėjo jūsų komanda, žaidė rezultatyviau, gal jis galėtų ir daugiau imtis iniciatyvos, ar nu, kartais atrodo retai metai krepšį. Dabar gal dar toks etapas atsirado, kad nu, kažkiek pradžioje visi nelabai jį žinojo, tai teko kažkiek ir padominuoti. Dabar jau jį truputėlį akcentuoja. Nėra taip paprasta įvesti situacijas, kur mes norim su juo atakuoti, kažkiek tais jau ir priešininkai daro skautingą, kažkur atjungia jį nuo perdavimo linijos. Tai, bet čia natūralus dalykas, dabar reiks dabar bandyti, jau vėl kitas etapas yra, kai jau reikės išmokti žaisti su tuo, kad tave jau stipriai akcentuoja. Tai čia jaunas krepšininkas, tai aš tai nematau čia jokių problemų, aš manau, čia tik tais yra laiko klausimas, kada mes vėl jį matysim dominuojantį. Jau jūsų klubas išplatino pranešimą, kad nebebus komandai Sterlingo Gipso, tai gal dabar galite pasakyti, kas jiems iš tikrųjų nutiko? Kas iš tikrųjų nutiko, tai mes iš tikrųjų net ir patys tiksliai nežinom, tik tai žinom tie, kad yra asmeninės ir daugiau šeimyninės problemos susijusios su artimaisiais. Tai tie paprasčiausiai, aš kaip žmogus, tai kaip treneris taip, aš labai norėjau jį turėti čia, bet kaip žmogus, tai aš tikrai jį suprantu ir jeigu tai yra rimtos problemos šeimoje, tai tikrai su sunku būtų priversti žaidėją žaisti 100%, jeigu tavo mintis yra kažkur tais kitur. Ir šiaip tai jau tas dalykas jautėsi kelias pasmės savaitės, kai jisai buvo tokių minčių, kad jisai gali negrįžti. Ir įvyko tai, kas įvyko. Tai, bet tikrai aš noriu palinkėti jam tikrai sėkmės. Nežinau, jie buvo pamąstymų, kad gal net jis ir baigs karjerą. Tai tikiuosi, gal jisai jos, gal kažkas viskas susitvarkys ir galbūt po metų jisai galės toliau tęsti, nes tai yra tikrai nuostabus žmogus. Sunku rasti tokį žaidėją, kuris taip stipriai dirbtų treniruotėse, stengtųsi. Ir faktas, tai būtų talentingas žaidėjas, ypač puolime su metimu, tai vienas talentingesnių, ką aš esu treniravęs. Man jau pradėjote ieškoti vietų pakaitalo vietoje? Kažkiek tais minimaliai pradėjom, bet tai vis dar, tai čia yra visai šviežia. Prasme, mes dar iš tikrųjų tikėjomės, kad jisai grįš. Ir čia pas dienų tik tais naujieną, kad jisai iš tikrųjų jau nusprendė, kad ne.
Tai dabar, yra sekantis etapas, kai mums reikia žiūrėti, bet matot, kokius yra turgus. Ne mes vieni ieškom, yra tikrai daug ieškančių ir matom, kaip sudėtinga yra pasirašyti, net žiūrint tą patį Žalgirį, kuris turi Eurolygą, kaip jiems sudėtinga rasti žaidėjus. Tai tikrai nebus lengvas etapas mums čia. Gal Malika Vaitą verta? Gal patobulėjo? Gal. Okay, just how to say, in great competition, just first half time. For sure, we must play way better in Panevėžys if we want to be on Final Four. We play today without defense. How to say, we didn't respond physically in some moments. First half, they score like 30 points from the paint, so that means that we play totally without any contact. Pane Žiūrėjau, esame dabar kabelio geriausiai treneris Šanakas kalbėjo apie tai, kad serija yra dar ne pabaiga, kaip sakyti, ilgoji pertrauka. Geriau turime žaisti kitose rungtynėse, žaidėme šiandien be gynybos, nedavėme kai kuriuose vietose fiziškumą. Sirvidis played amazing game, 34 points. Satisfied about his performance today, or not that much because team lost? Yeah, he played a good game, but also you know it's about team. Why don't ask that question when he played bad? He played good, okay, but we lost the game. Treneris kalbėjo apie tai, kad taip, Deividas Sirvidis uždė geras rungtynes, bet čia komandinis žaidimas ir svarbiausia yra komandos pergalė, ne atskirų žaidėjų statistika. You mentioned defense, what's happened, why team didn't play well on defense? No, I don't know. If I know, I will change something I didn't change, so I don't know. Too many layups, too many easy points under the basket, so I don't know reason. Turėjams buvo paklausęs apie ką galima keisti gynybą, sakė, nežinau, kas nutiko, jeigu žinočiau, tai tikrai pakeisčiau, turime keisti žaidimą. And about Relikas and Lipkevičius, what is these players' condition when they are coming back? They are sick and we still don't know when they will play. Turėjams buvo paklausęs apie Gedimino Reliko ir Lipkevičius sveikatą, tai vis dar žiūri ir tikslios datos, kada grįš žaidėjai aikštėje neturi.